Kaip pakeisti PowerPoint skaidrės fono spalvą? Fono spalva yra keičiama meniu punkte formatavimas kairiuoju pelės mygtuku pasirenkant fonas. Paspaudus kairiuoju pelės mygtuku šitą rodiklę žemyn, kompiuteris suteikia galimybę pasirinkti iš standartinių neutralių spalvų. Tačiau jeigu mes norim daugiau spalvų, paspaudžiam mygtuką kairiuoju pelės mygtuku daugiau spalvų ir išsirenkam iš šitos gamos, kokią tik norim spalvą. Bet tai nėra rekomenduotina, geriausia naudoti yra neutralias spalvas. Taigi pasirinkime neutralią spalvą. Šitą, kuo skiriasi mygtukas taikyti nuo taikyti visoms. Jeigu paspausime mygtuką taikyti, tai šią spalvą bus nuspalvintas tos skaidrės, kurioje dabar mes esame fonas. Jeigu paspausime taikyti visoms, tai fonas bus pakeistas visoms jau esamoms ir dar vėliau sukurtoms skaidrėms. Spauskime mygtuką taikyti visoms, kad visoms skaidrėms būtų pritaikytas toksai pat fonas.